Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Delfi žiūrovai, Dakaro ralio išvakarės, tikrai ilgai lauktas renginys, tikriausiai ne tik tiem, kurie stebi mus iš tos ekranų pusės, bet ir Taulinai, kaip suprantu, antri metai su Dakaru, nes pernai pati buvau Saudo Arabijoje, tau teko garbė ir užduotis labai atsakinga sėdėti čia prie kompiuterio ir strateguoti viską, ką Delfi išleidžia į eterį. Ko nusiteikęs esi šiemet prieš pat Dakaro ralį? Labas dienas, sveiki žiūrovai, nusiteikęs labai puikiai, negaliu patikėti, kad jau praėjo metai ir šiandien yra išvakarės Dakaro ralio Dakaro prologo, kaip tik vakar atsinaujinau Dakaro appsą, nusistačiau lietuvius favoritus, kad iš karto gaučiau naujausias žinias apie mūsų lenktynininkų startus ir kaip jiems sekasi ir visą informaciją žinoma pateiksime iš karto ir Delfi portale. Na, šiame metai tikriausiai yra ką atsinaujinti vien dėl to, kad turim 10 netgi ekipažų, rekordas Lietuvai ir kiek teko girdėti iš pačių lenktynininkų, kad esame na, viena iš tų top šalių, kuris siunčia daugiausiai, didžiausia delegacija į Dakaro ralį, nes lyg ir varžomės pirmą, antrą vietą daliname su Olandija, Olandų būrys irgi gausus. Bet man rodos, tu man pasakoji dar prieš eterį, kad iš principo šie metai Dakare yra ypač gausus ir konkurencija panašu bus tikrai na, labai didelė. Lyginant su praėjusiais metais, pernai startavo 320 ekipažų, šiemet kone 200 daugiau, virš 520, apie 520 dalyvių bus išsirikėję prie starto linijos ir faktas, kad konkurencija bus žymiai didesnė, pavyzdžiui, motociklų klasė praėjusiais metais startavo iki 100 dalyvių, kiek atsimenu 97, kažkas tokio, šiemet 149. Oho, bent jau, geras toks prieaugis. Jo, protokolos yra 649, tai na, iš tikrųjų ta konkurencija žymiai didesnė. Kalbant apie keturračius irgi Laisvydas Kancius, praėjusiais metais jam buvo turėjo gal 15 dalyvių konkurencija, buvo galbūt 15, man atrodo, dalyvių, šiemet jau virš 20. Tai faktas, kad iš tikrųjų ta konkurencija bus žymiai didesnė, taip pat ir automobilių klasė praėjusiais metais startavo 64, šiemet beveik 100, kiek atsimenu, 97 prie starto linijos. 30% prieaugus. Taip, jo, skirtingai nuo klasės, nuo, sakykime, motociklų gal daugiau ir panašiai, bet tų dalyvių tikrai yra daugiau ir pakartoti praėjusių metų rezultatus lietuviams bus išties sudėtinga. Gal todėl niekas taip ir nedrįso prognozuoti, iš tikrųjų, kiek mes čia kalbinomės Delfi studijoje tų dalyvių, kurie iškeliauja, jie visi labai atsargiai kalbėdavo apie tai, kokią vietą norėtų užimti. Ar vakar tarp kitko klausiau Antano Juknevičiaus klausimų atsakymų iš Saudo Arabijos, tai jisai jo žiūrovai pasiklausė, na, kokią vietą savo prognozuojate šiemet, ar top 20, ar top 40, tai jis atsakė labai diplomatiškai, sako, tarp Dakaro pankų privačių komandų tikrai būsime numeris vienas. Na, kaip kitkas parodys laikas. Ar tau teko domėtis iš tikrųjų, kas ką sako apie tikslus ir ko norėtų iš tikrųjų šiemet Dakare? Be abejo, jo, kiek galėjau, tiek ir domėjausi. Sakykime, kalbant apie Antano atvejį, tai jis šalia turės naują komandos narį, kuris yra iš Latvijos ir faktas, kad iš tikrųjų naujas kolega, su kuriuo galbūt, na, nežinai iš tikrųjų, kaip jis elgiasi, sakykime, kai kuriuose situacijose. Viena yra praktika testuose, kitas dalykas yra lenktynės ir matysime, kaip seksis, sakykime, Antanui, kalbant apie Vaidotą žalą, vakar buvo laida Delfi studijoje, kartu su tavim kalbėjo Vaidotas, minėjo, kad šiemet bandys kažkiek konservatyviau galbūt važiuoti, atsargiau, galbūt sieks kažkokio jau, na, rezultato. Ir, na, matysim iš tikrųjų faktas, kad pasiekti, sakykime, lietuviams top 10, būtent Vaidotui arba Benediktui būtų fantastika, turint omenyje kokią konkurenciją. Ir, žinoma, linkim sėkmės. Kalbant apie Laisvydą Kancių, keturratininkas, praėjusių metų rezultatas kaip naujokų yra fantastika, 7 vieta. Tai šiemet, kalbant apie jį, tai
Šiem, jis irgi buvo Delfi studijoje, ar ne? Kiek atsimenu, jis irgi neminėjo konkrečių tikslų, konkrečių norų, lūkesčių. Bet tikriausiai blogas tas kareivis, kuris net nori tapti generolu, nes nenoris tikriausiai visiems koptelėti aukšteliau. Faktas, kaip ir minėjo Vaidotas, man atrodo, net važiuoja jis kaip turistas, jis nori greičio, kartu nori rezultatą. Tai bus iš ties, man atrodo, labai įdomu sekti lietuvius ir stebėti, kaip jiems sekasi. Na, tikriausiai vienas iš įdomiausių atvejų yra Benedikto Vanago, nes jisai atskleidė prieš pat startą, prieš pat, iš esmės, likus savaitį iki Dakaro ralio, į skrydžio į Dakaro ralį atskleidė, kad keliau su T1 plus klasės automobiliu, tai nauja klasė Dakare. Ir Saudo Arabijoje buvo pirmieji šito automobilio testai. Ir ten aš prisimenu, kad na, buvo šiek tiek tokių nesklandumų ir apie juos visus mes galime na, šiek tiek plačiau pasižiūrėti ir eteryje. Šarnyrai pasirodo turi būti kitokie, truputį su kitokiu išnešimu. Ir dabar truputį liečia. Sukus vairą, kai ratas apatiniai padėti. Tai dabar sprendimas toks, o vėliau ieškosim, nes jie neturi tų šarnyrų. Neturi, kol kas nežinom, kaip čia reikės susispręsti. Tai kaip matėjai, iš tikrųjų buvo problema ta, kad atrodo išbandyta technika, na, Benediktas Vanagas pasakojo, kad dalis darbų buvo atlikta Toyotos profesionalų rankose, dalis darbų buvo čia Lietuvoje atlikta, tačiau vis tiek išlindo tokia smulkmena, kaip kad varžtas liečiantis ratlankio kraštelį, kai susuki visiškai ratus. Ir tą pamatyti iš esmės buvo galima testuose, tai laimėjai, kad tie testai iš tikrųjų yra, todėl kad Na, Benediktas bent jau išskirdo nie karto nebandė savo naujo automobilio. Na, taip jisai žinojo, kad yra galios prieaugis, na, savotiškai ne tiek arklio galių skaičiaus, kiek apskritai dėl visų patobulinimų. Tačiau kaip tai atrodė smėlynuose, panašu buvo sudėtinga nuspėti. Bet šitie testai buvo tikriausiai ne patys svarbiausi, kad teko atlaikyti Dakaro dalyviam, nes žinia, COVID-19 lyga niekur nepasitraukė taip. Ir Dakaras vis dar vyksta su tuo. Ar teko girdėti, kaip sekėsi lietuviams? Aš laikyti tuos testus, tuos COVID testus. Na, galima pasidžiaugti, kad iš tikrųjų visi lietuviai panašu stos prie starto linijos, prologėjo ir turės galimybę varžytis. Nei vienas iš lietuvių ekipažų nesusidūrė su kažkokiu atveju, ar jų komandos nariai taip pat panašu irgi yra visi sveiki. Visi nuskrido saugiai, visi sveiki ir iš tikrųjų džiugu, kad... Sakykime, tos galimos bėdos aplenkė mūsų komandas ir turėsime tiek ir sveikus pilotus, jų komandos narius, tiek ir pačių komandų narius pilnom komandom ir iš tikrųjų džiugu, kad šiemet nenutiko taip, kaip nutiko praėjusiais metais, nes Vaidota žala buvo tas, ta lietuviško komanda pernai, iš prisimenu, kai jie skrido ir prieš pat išvykimą pasidarė testus, sužinojo, kad na, 2 iš 3 mechanikų turi lygą ir juos reikėjo skubiai keisti ir tuomet na, buvo surastas Latvijos atstovas, kuris tikrai patyręs ir galėjo greitai pakeisti lietuvius mechanikus. Šiemet Vaidota sakė, ačiū Dievui, viskas tvarkoja, šitas testas išlaikytas, galima keliauti toliau. Tik tas pats Benediktas Vanagas sukėlė šiek tiek nerimo, nes teko matyti jo trumpus video keliamus į socialinę paskyrą Facebook'e, kad na, jis iš tikrųjų yra peršalęs ir kurį laiką visai komandai laukusiai tų testų buvo truputį neramu. Kasgi čia nutiko, ar čia tikrai čia peršalimas ar kažkas ir kiek aš žinau, tai jis vis dar šiek tiek prastai jaučiasi ir nežinau, kokia ten situacija yra. Praeisiais metais pati buvau į Džedoje prieš prologą. Atsimeni, koks ten oras?
turėtų būti pakankamai šilta, iš tikrųjų, ar ne? Džedoje iš tikrųjų karšta buvo ir tas mane labai nustebino, nes šiaip vėliau keliaujant per Saudo Arabiją tikrai bus tų įvairiausių temperatūrų skirtumų ir aš prisimenu, kai mes su Antanu Juknevičiam kalbėjomės apie pasiruošimą, tai jis man sakė, kad tu pasirūpink tokiu miegmaišiu, kad jis iki minus 5 šalčio laikytų ir tikrai to prireikia, tačiau ten, kur jie yra dabar, na, prieš patį prologą yra tikrai karšta, tai aš tikiu, kad na, bent jau oras padės išsivaikyti tas paskutinius virusus, nes laimė, kad visi COVID testai yra neigiami ir tikrai startuoti bus galima. Ir dabar pirmasis išbandymas, kuris jau kada rytoj? Taip, šeštadienis, pirmoji, sakykime, oficiali Dakaro ralio diena, prologas, 19 km, trumpas, aišku, greičio ruožas, kuriame, sakykime, lenktynininkai, na, jau pajus pirmosius greičio kilometrus. Tik tai tiek, kad tas trumpas greičio ruožas atrodo, man kartais kažkaip atrodo net šiek tiek absurdiškai, na, žinai, tu turi 19 km viso labo varžybinio tempo ir tada turi dar įveikti iki tol, virš 600 km iki tų 19 km važiavimo. Na, ir pervažimas yra tikrai ir labai ilgas. Tikėtina, kad visi startuos pakankamai anksti ryte, kad atsirastų laiku starto vietoje ir suvažiuotų gerai tos 19 km. Taip, iš tikrųjų, ir ko gero strategijos gali būti vairios. Praeisiais metais, kiek atsimenu, Vaidotas Žala iš tikrųjų pademonstravo gerą rezultatą, jis buvo tarp, ar tik ne top 10 kažkas tokio. Kai kurie lenktyninkai, ko gero, renkasi konservatyvesnę taktiką, stengiasi bent jau, sakykime, na, išsibandyti automobilių, pasižiūrėti situaciją ir galbūt užsitikrinti poziciją kažkur viduriukę ir panašiai. Matysime, kaip seksis ir toj. Šeštadienį mūsų lenktyninkams ir... Aš girdėjau, kad Benediktas Vanagas sakė, kad na, jūs galite klausyti, ką kas pasako apie strategiją. Visi sakys, kad nespaus, važiuos atsargiai, bet pamatysit, paminėsit mano žodį tikrai vis bandys atakuoti ir važiuoti kuo greičiau, bet jis turi irgi gerą priežodį šitoje vietoje, kad na, labai trumpas greičio ruožas, gali tikrai gerai pradėti užsitikrinti gerą startinę poziciją, bet gali prarasti viską, nes užtektų toje vietoje sudužyti automobilį, na ir tau jau kaip ir Dakaras baigtas, arba tau na, grįžti teks antroje Dakaro pusėje tik tai. Tai, taip sakant, rizikuoti galbūt įdomu būtų, tačiau ar tikrai verta klausimas, na, bet pamatysim atsakymą rytoj tikriausiai. Kokie tau lūkesčiai, iš ko tikėsi, nežinau, geriausių, įdomiausių rezultatų, kas gali patikti staigmeną? Aš iš tikrųjų labai įdėmiai stebėsiu Roką Baciušką, nes aš žinau, kad tai yra jauniausias Dakaro ralio dalyvis, gruodį jam su jo viso labo 22, bet jis yra labai greitas ir labai karšto charakterio ir važiuoja su bagiu, na, kitaip tariant, turi visas perspektyvas, parodyti tikrai gerą rezultatą ir vakar, vat, kaip tik bendroje bičiulių grupėje aptarinėjome, kaipgi galėtų būti, tai na, yra tokie du spėjimai. Arba dėl karštos galvos jis gali Dakaro ralio apskritai nebaigti, kas ir būtų tikrai labai liūdna, tačiau na, natūralu, nes emocijos, pirmas toks dalyvavimas, pirmi tūkstančiai kilometrų, kurias reikia nuvažiuoti varžybiniu tempu. Arba jeigu baigsis, tikrai bus tarp 10 geriausių ir greičiausių. Tai vat, man čia tikrai labai įdomus sportininkas. Ir, na, aš tikrai nepamenu kito tokio lenktyninko, kuriam, na, esant tokiam amžiui, mes galėtume kalbėti tiek daug apie jo pasiekimus. Tai manau, kad visai Lietuvai reikėtų atkreipti dėmesį į šitą jaunuolį, nes, na, perspektyvus jis turi tikrai daug. O tavo favoritas, gal jau turi išsirinkęs arba kažką raudonai apsibraukęs, ką stebėsi? Ne, iš tikrųjų sargiu už visus lietuvius, bet būtent X Factorių irgi norėčiau pavadinti Roką. Klausiau Delfi laidos kartu su tavim, jis laida buvo prieš keletą dienų. Iš tikrųjų irgi paliko labai gerą įspūdį jo komunikacija, jo jaunatviškas maksimalizmas. Aš manau, kad tikrai nebus nuobodu jį sekti ir iš tikrųjų jis turėtų pateikti galbūt ne kokią vieną kitą staigmeną tikrai. Jeigu jis finišuos kaip naujokas, bus labai gerai, jeigu pateiks kažkokį rezultatą, bus fantastika. Aišku, linkiu sėkmės, bet žinoma, visko gali pasitaikyti. Na, už visus tikriausiai mes kumščius laikysime, ar ne? Faktas, nes, taip sakant, favoritų turėti kaip ir negalima, nors širdis į kažkurę vieną pusę linksta. Pavyzdžiui, man asmeniškai labai džiugu dėl sunkvežimio komandos, nes tikrai ne vienerius metus kalbėjome, pamenu, kad net ir keletą pilotų iš dabartinio automobilių klasės erzinome, sakėme, o gal į sunkvežimį sėsite, gal jau metas Lietuvai turėti tą sunkvežimį ir štai turime tris
vaikinus, vyrus, kurie važiuos ir kurie panašu, kad, na, prisimenu, po testo apgailestavo, kad negalėjo išsibandyti savo mambos, taip jie vadina, sunkvežimi smėlynuose, bet tų smėlynų panašu, kad šiame dar jiems bus per akis, bus įdomu stebėti, ką reiškia tas tūkstantis arklio galių ir 4500 Nm sukimo momento. Įspūdingi skaičiai, tikrai. Kodėl lietuviai neturėjo prieš tai sunkvežimi klasės atstovų Dakare? Nežinau, per brangu galbūt... Aš manau, išlaidos biudžetas. Startiniai mokesčiai galbūt yra labai panašus, kalbant ir apie nuo Dakaro įprastus automobilius. Tačiau Vaidotas Paškevičius, kuris yra lyderis šitos komandos, pasako, kad jau ne vienerius metus tą idėją nešiosi. Tik tiek, kad galėjo rasti, kas galėtų duoti tą sunkvežimį ir galiausiai susiderėjo su čekais, Fešfeš komanda, kurie sutiko ir jie pasakė, kad Vaidai, tu gali važiuoti spalį. Tai jis turėjo 2 savaites laiko apsispręsti. Kas ir kaip ir kada ir viską padarė, surinko komandą, iškeliavo. Na ir tikrai aš manau, kad net toks paskubom surekstas rezginys bus tas, kuris atneš labai daug džiaugsmo. Ir aš žinau, kad šiuo metu prie mūsų jungiasi mūsų kolega Karolis Birgilas, kuris yra ten, Džedoje, Saudo Arabijoje. Ir jis pažadė mums papasakoti, kasgi laukia prologe. Tai labas, Karoli, kaipgi tau sekasi, kokios nuotaikos Kaip tu jautiesi? Tai labas Dina, labas Delfi žiūrovai. Iš tikrųjų, sekasi puikiai. Nudegiau sprandą, nudegiau rankas su sunkvežimio įdegiu. Saulė nieko panašaus iš tikrųjų čia nėra į naujosius metus, išskyrus tai, kad Saudo Arabijoje šiandien išeiginė diena, nes penktadienis ir viskas. O bivakas tai... Tuštėja labai stipriai, iš tikrųjų įtampos gal ir nesijaučia, bet visi puikiai supranta, kad rytoj viskas. Rytoj visi formalumai baigėsi ir rytoj viskas priklauso tik nuo dešinės pėdos ir koncentracijos. Tai aš bent jau asmeniškai labai labai laukiu ir nu, šiek tiek jaudinuosi. Karoli, ar tu gali šiek tiek plačiau mums papasakoti apie tai, kas laukia prologe, kada reikės keltis, kokie atstumai, kaip nusiteikusios komandos? Jo, labai geras klausimas, tai organizatoriai nuo pat pirmos dienos, nu tokia tikrai iš tikrųjų įdomi intriga sugalvojo. Anksčiau vadindavosi pirmas greičio ruožas prologų, dabar jisai vadinasi 1A ir tam yra tokia įdomi priežastis, nes šitas greičio ruožas bus labai trumputis, tik tai 19 km, tai iš viso lenktynininkai per tą dieną nuvažiuos apie 600 km ir greičio ruožas sudarys vos kiek daugiau negu 3% viso nuvažiuoto atstumo, bet įdomus dalykas yra tas, kad greičio ruožas bus prie Hailo. Hailas garsėja Saudo Arabijoje tuom, kad ten yra viena pati ilgiausia iš tikrųjų Saudo Arabijos kalnų grandinė, kuri yra traukta į UNESCO saugomų teritorijų sąrašą. Ir ten bus visko. Bus trečdalis kopų, bus žvyro, bus smėlio, bus net iš karto perspėjo visus vakar šturmanus per briefingą, kad ties 14 km laukia žiauriai didžiulė kopa, po kurios seks status kritimas žemyn, tai ten reikės visiems važiuoti atsargiai. Ir įdomus dalykas yra tas, kad 19 km šitas ruožas automobilių sporto, tarkim žiedinio automobilio sporto terminais skaitytųsi kaip kvalifikacija. Nes ten, kaip sako organizatoriai, išversiu tiesiai, jie turbūt vertė iš prancūzų į anglų, aš išversiu į anglų į lietuvių, tas ruožas atskirs kviečius nuo šiaudų, tai bus visko. Visko, ko tik tai bus galima tikėtis per 2 savaites, bus tam 19 km ruožė ir paskui bus pati įdomiausia dalis ta, kad organizatoriai paims iš kiekvienos kategorijos po top 15 komandų ir kitą dieną bus greičio ruožas, kuris vadinsis 1B ir tada tas top 15 versis aukštinkojom. Tai vadinasi, kas atvažiavo 15, kitą dieną startuos pirmas, startuos geriausiai pozicijoje, startuos be dulkių, tai kaip ir organizatoriai sako, per pirmą kvalifikacinį ruožą reikia laukti tam tikrų blefų. Iš tikrųjų, net neįsivaizduoju, kaip reikia sustrateguoti, kad, tarkim, atvažiuotum 15 vietai, bet bus labai įdomu, tai ir antras jau ruožas bus 300 km, tai iš tikrųjų tas 19 km rezultatas labai daug lems, jeigu taip žiūrint proporciškai, jau kitam etape.
Tai iš tikrųjų tiek, nieko nenoriu per daug išduoti, nieko nenoriu per daug prispėlioti ir laukiu pirmo greičio ruožo, tai iki tuomet. Ačiū Karoliui. Jeigu ką, tai žinokite, kad Karolį Birgilą, Delfi žurnalistą, matysite na, viso Dakaro metu. Aš tikiu, kad ir tau labai patinka jo reportažai iki pirmanės. Aš iš tikrųjų save pagaunu labai dažnai žiūrint ir besišypsant. Na, kas iš tikrųjų panašu, kad jis tikrai atranda įdomiausių kampelių, tai tikiu, kad ir mūsų žiūrovams patiks. Nebijoju. Na o ką, o mes su Linu lauksime Dakaro prologo ir mus matysite čia Delfi studijoje kiekvieną dieną, Delfi ryto laidoje, papasakant apie geriausius Dakaro ralio epizodus. Tad linkime gero Dakaro, kurio startas jau rytoj ir laimingų naujųjų metų tikriausiai. Laimingų gerų naujųjų metų ir smagaus ralio. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.